visi. Jau kuris laikas nedėjau saulės panelių, tai galvoju, užsimesiu. Tegal sukasi powerbankas. Nors ir šiandien debesėlį yra, kuom ir džiaugiuosi. Nes šiandien dar kalniukų bus, tai debesis man tik tai sinauda. Netaip kepina. Niekas iš namo neišlindo, jokia dedulė, tai niekas neprikėlė. Ai, tik tais naktį pelė lakstė ant mano palapinės. Ant to tinkliuko prie galvos. Kur buvo ir skorpionas, tai tenais toje pačioje vietoje ir pelė bandė užbėgti. Porą kartų prabėgėjo, padaužiau palapinę, kad pabėgtų ir viso. Dingo. Jo, kažkaip gyvūnėlį mėgsta mano palapinę. Tuo išsuksim iš trečio kelio, leisimės link jūros. Kas bus? Turbūt, kad kelia? Ties. Jo. Vyksta konstrukcijos. Dabar per visokius tokius mažus kaimelius lakstau tarp kalniukų. Išvažiavęs iš trečio kelio. Jo, kalnuose tiest kelią, tai vargas. Jie tunelių nelabai daro kaip Norvegija, nesprogdina. Nu, anksčiau Norvegai sprogdindavo, dabar tai yra gražti ir panašiai. Gręžia tos tunelius. O čia tai, ne, greuna arba daro tokius va, tarpeklius ir tiesia kelią. Dar tokiam karšti, tai jo, aišku, jei ten kondicionierius turi, tai atsipūtė sausėdė. Bet vis tiek ilgas darbas. O dalis jau nutiesta. Gražiai. Gražiai. Nu ką, štai artėjom ir prie jūros. Dar keli kilometrai. Ir atsivers vaizdas. Uhu. Nice. Geras. Nu, čia visas bulvaras.
apsipirkt ką mokinukų, ar skribalaičių, ar suknelių ir maikučių. Tikrai ne man. Lafa. Po ilgų kalniukų truputį atgaivos. Fainas vaizdas. Tai taip ir iš tiesų ir planavau atvaryti kažkokią kabinuką, kur būtų rozečių. Čia rozetės yra. Va. Ir galvoju, susimontuosiu vlogą. Vakar pradėjau vakare palapinį montuoti. Ir tai pradėjo miegas daužyti. Nu, galvoju, šiandien pasibaigsiu. Tai va. Toks ir planas buvo kažkur va prie... Čia net ne jūra, čia vandenynas turbūt. Ką rašo mūsų mielas Google Maps'as? Ar nieko nerašo? Nu ne, nerašo jokių jūrų. Tiesiog India Ocean. Jo, tai čia jau nebe jokia jūra. Nes būna va tarp kažkurių įlankų. Sąsiauriai kažkokie, tai Javos va jūra. Paskui yra Balio jūra. Bet čia jau grinai griniausias vandenynas. Artimiausias taškas tai Kalėdų salos, kurios maždaug ta kryptimi. Jo, vandenynėlis. Pavalgysim biškį, atsigausim. Nu, ryt po ryt, tai realiai principe tokiu vaizdu ir mins vien patiesumai. Tai bus irgi tokia biškia gal atgaivėlė. Nes jaučiasi va dabar, artėjusi prie pakrantės, tai kepina saulė stipriai. Tai va tas toksai vėjukas. Nuo vandenyno tai atgaivina. Taip sėdžiu ir galvoju, kaip galėtų Indonezijos restoranai uždirbti daugiau. Labai paprastai, tiesiog pasiterauti ar dar norite kažką papildomai užsisakyti. Nes per 4 mėnesius, va dabar ir... Kad ir dabar, va, turiu 2 bokalus, 2 lėkštės suvalgęs, nes užsisakinėjau dar antrą patiekalą, nes vieną neužteko. Bet tą turėjau pats padaryti, nueiti, paprašyti ir vėl grįžti į vietą. Ir per 4 mėnesius, kiek valgiau visur, niekad nebuvo priejęs padavėjas paklausti, ar dar norėsite kažko. Po kažkurio laikotarpio. Ir aišku, gal čia būtų klaustukas ar mąstymas dėl to, kad nemoka anglų kalbos ir nu, negali tiesiog su manim susišnekėti, dėl neprieina. Bet tiek, kiek mačiau, prie net ir vietinių neprieina. Tu, principe, ateini prie registratūros, užsisakai, atsisėdi, tau atneša ir viskas. Daugiau prie tavęs niekas neprieina, kol tu pats neteisi susimokėti arba kažko naujo užsisakyti. Tai manau, jie kur kas daugiau uždirbtų, jeigu tiesiog prieitų ir paklaustų, ar dar kažko norėsite. Nu, kaip mums visiems yra primta. Čianais to nėra. Čia turi pats nueiti. Tai va taip tiesiog toptelėjau galvą, kai jau norėjau antrą patiekalą užsisakyti ir galvoju, kodėl jie niekad neprieina nei indus surinkti. Jie indus surenka tada, kada tu išeini. Visiškai išeini, tik tada indus surenka. Dažniausiai. Ir niekad nepasiūlys, ar dar kažko norėsit papildomai. Kažkaip jų šitoj aptarnavimo sistemoje šitas modelis nėra įdiegtas. Ir manau, ta prasme, jeigu jie tą darytų, jie kur kas daugiau uždirbtų, nu, nes patys suprantat. Ne visi yra linkę antrą kartą eiti prie registratūros, prie meniu ir išsirinkti kažką. Nes čia taip toptelėjau mintis dėl to, nes kai dar atskridau į Džakartą ir su Vytautu susipažinau, jisai sakė, kad jam patinka aptarnavimas Indonezijoje. Man tai aptarnavimas nepatinka, jie dažnai pamiršta, ką tu užsisakėjai, dažnai būna ir netneša, ką tu užsisakėjai. Nu žodžiu, arba sumaišo, kitą patiekalą atneša, kitą gėrimą atneša. Tai čia tas vienas dalykas. Kitas dalykas, tai tas visas stalo, tarkim, nurinkimas, kad ir va, kavinukė ir dar kažkur, jie to nedaro. Daro tik tada, kai tu išeini, kaip ir minėjau, ir niekad nepasiūlys ar dar kažko papildomą užsisakyti. Tai čia kas liečia gal maitinimo įstaigas.
Ofisuose, nu aišku, aš mažai ką susidūriu ofisuose, nu ką, su SIM kortelėm gal čia nais. Tai aišku, jie draugiški viską, bet man atrodo, kad labai laiko per daug užtrunka. Indonezijoje šiaip jie lietai dirba, ne taip kaip pas mus Lietuvoj žmonės bitutės. Čia nais viskas slow down ir kokybė ne pati geriausia. Tai nežinau, man tai aptarnavimas ne kažką Indonezijoje. Ai, nu va ką, geriausias pavyzdys tai būtų mano viza. Aš tiek derinau su ta Max kompanija, kad, nu ta prasme, ten iki ašarų juokingos situacijos, ten aiškini, patys nežino, kur ta viza prasitęsti. Nu, kas sekė kelionę, tai Sumatroje girdėjo ir matė tą visą reikalą tenais. Patys nežino, kur man viza prasitęsti, ar Džakartui, ar Medane. Nu va tokie basic dalykai, kur žmonės dirba tą darbą kiekvieną dieną, bet jie vis tiek nežino. Arba atsiskaitinėjai už prekes ir jie kiekvieną kartą dar stengiasi atsiminti, kiek prekia kainuoja, kad tau viskas surašyti, ta prasme. Ne, šitas punktas aptarnavimas tai nelabai. Aišku, ten turbūt, kur būtų kažkokie ten viešbučiai ar ten jau vilos, kur visiškai jau žmonės pripratė prie turistų, ir dirba tik su turistais, tai jo, jie turbūt turi tų įgūdžių ir panašiai. Bet taip paprastesnėse vietose, tai nelabai, nelabai. Ir aš jau galiu lyginti iš tiesų prabuvęs ir Sumatro, ir Javo, ir Lambokė, ir Gili, ir Komodo, ir Tengaro, ta prasme, daug salų. Ir visur tas pats principas, nieks nesikeičia, kas liečia aptarnavimą. Tai nėra kažkokios vienos savaitės vienoj vietoj apibūdinimas. Aš jau čia, sakykime, turiu patirties šnekėti apie didžiąją dalį Indonezijos. Bet aišku, išskyrus ten viešbučių ir kitų dalykų aš negaliu komentuoti, nes nei buvau, nei žinau. Nu, maitinimo įstaigų čia netrūksta. Visa pakrantė. Visa pakrantė, viskas. Pavalgiau, atsigavau, pasisėdėjau, dabar laikas kapoti. Ateinantis 10 km dar bus nieko. Bet paskui sekantis per 34 km sukilimas plus 600 metrų. Aišku, gal dar ta saulė biškį tokia atvės, tai žodžiu bus reikaliukų. Bet jo, atmosfera faina. Gerai, kad gerai pavalgiau. Jo. Ir gerai, kad kelias normalus, platus, ta prasme, aišku, sukilimas, tai kaip sukilimas. Non-stop čia. Bet labai svarbu iš tiesų ir kelio plotis ir kokia aplinka, jeigu yra tokios biškio erdvės kaip čia nais, tai tu dar gauni tokios kvazniako, vėjuko. O jeigu ten sakau, va kokį siauruką keliuką įlendė, tai ten nieko. Maikė vėl ant grėžimo. Ne, ką aš padarau tiesiog, kai sustoju jau vakare statytis palapinę, nusiemu maikę, pasikabinu ir viskas. Kitą dieną kitą užsidedu. O šlapį dedu ant bagažinės, kol išdžiūsta. Bet jau kai pasieksiu vandenyną, tai išsiplausiu. Davai. Don't stop. Don't stop. Nu, principė sukilo aš tuos 600 beveik. Dabar čia nais biškį zigzagas ir to turėtų kaip ir neužilgo būti smagus labai leidimasis. Gerai, lindau tokį debesėlį. Visi šiaip jau 5. Tai saulė nekepina. Atsikvėt biškį galima. Visgi nusprendžiau šiandien pasiekti pajūrį. Tai kai pasieksiu tą leidimąsi, tada pasieksiu miestą. Ten pavalgysiu. Ir tada dar toksai ilgas gan leidimasis iki pat pajūrio. Tai čia bus su tamselė. Galvoju, šiandien reikia
dasimuošiu su tais kalniukais, o jau ir to biškį ramiau pamint. Nu važiuojam. Ką turim? 91, 1589. Prakaitėlis bėga. Bet jeigu sustoja ilgiau ir leidėsi, blemba šalta. Tai negali ilgų pertraukų daryti. Tik trumpam staptelį, atsigeri vandens ir gauni kvapą ir vėl varai. Bet va, palmės biškį juda. Vėjuko yra, okei. Vėjas gerai, kartais gerai. Nu ką, galiausiai vyručiai išvažiavau. Pro visus kalniukus. Ir dabar atsiradau šalia Imogiri. Imogiri miestelis, kuris randasi lygiai pietus į pietus nuo Džiokdžiakartos. Tai dabar va, šito va linija liko man iki paplūdimio. Tai čia jau easy. Tai būtų čionais eigoje susiras kažkur gerai pavalgyti, atgauti jėgų, biškį pasikrauti ir švieselę. Ir damušti šitą kelią. Kaip po 8600 metrų sukilimo, neblogai jaučiuosi. Reikės gero kaklo masažo po kelionės. Nes žinot, visą laiką galvo laikai. Pavargsta. Aišku, ne taip pavargsta, kai varai lenktynės. Tai ten kelias paras nenuleidi galvos. Okei, vanu kažkur pasieško pavalgyti. Stabtėliau senai geroj olive fried chicken. Čikininiai. Tai kepsnį kažkokį užsisakiau. Porą burgerių. Ir gėrimas su ryžiais. Tai šia komplektė įeina viskas. Tai laukiu, kol iškeps. Stebiu, kad nesprogtų čionais. O, makas. Čia tipo burgeriai turbūt. Nes du prašiau. Jo, gal nesprogs. Pasikraut biškį galvos švieselę. Sabiškė. Nuo Skandinavijos, jinai man tarnauja. Gerai laiko. Paragausim kažkai per burgerį. Tokie aš šlapokį. Gal aš net juos geriau pjaustysiu. Geri? Ja. Kai taip visą dieną puškuoji kilometrus, tada viskas tampa gerai. Bet koks maistas. Jo, šiaip gera bandelė tokia. Garnyras. Okei. O, atnešė ir kepsniuką. Tikrai neblogai. Su ryžiais bus liuks. Bet jie čia nemėgsta labai daug daržovių dėti. Principe nėra. Jo, nelabai daržovių kraštas. Nors ir klimatas tas geras, ta prasme, ir agurkų daug augina jie, bet degda, principe, 3 gabaliukus. 3 skiltelės dažniausiai būna agurko ir kokia 1-2 skiltelė pomidoro, viskas. Kažkaip labai minimaliai daržovių.
Sveiki, pasiekta. Nice. Einu apsidairyti. Krabelis. Lema labai įdomas bangos. Aišku, nesimato. Bet taip, iš visų kampų, ta prasme, labai kryžmai duoda lemų pavojingą maudytis. Nu, aš ir neplanavau maudytis šiandien, bet taip, kažkaip labai nejaukas bangos. Čia kažkoks virukas vienas. Laužiukas kurenasi. Nu, kažkur reiks bazuotis. Čia šiaip gan populiarus paplūdimys. Matėt, krabą pravažiavau. Toks įvažiavimas fainas, įdomiai padarytas. Mano sąskaitai dabar 130 km atrodo šiandien. Nemažai. Laužiukas. Ką aš norėjau kažkur ieškot, kur nusimės palapinį. Biški gal šonė, nes jeigu čianais žmonių atvarys, tai trukdysiu. Čia irgi kažkas būdi tenais namukose. Nenoriu labai maišytis. Nu ir štai, įsirengiau savo apartamentus priešais vandenyną. Retai tai pasitaiko, dažniausiai kažkur biški šone būna, ant žolės ar kampu, o dabar tiesiai į vandenyną. Ir truputį kairiau paėjau nuo to laužiuko ir to nuo žvejojančio žmogaus. Kažkas ateina. Dvi akis jau dingo. Gal katė. Jo, tai čia mes tokie irgi krūmiokšniai, takelis. Tai vakar naktį čia naisvo pelė bandė įlysti, kažkaip jinai taip iš taip, pum, užbėgo, čia prabėgo, kažką. Tenais tas tinkliukas yra, pum, man į galvą dar pataikė. Ta prasme, su savo svoriu palėtė mano galvą. Prieš kokius du gerus mėnesius skorpionas čia įlindo ant to tinkliuko, pasisukinėjo ir nusileido. O baigi išsikrauti vėl. Tai žodžiu, buvo skorpionas, buvo pelė. Dabar mėgo ant paplūdimio, kas dabar laukia krabai. Gal ir krabai, visai nieko būtų. Jo, pasistačiau savo pentagoną. Biškį apsiprausiu, šiaip drėgmė tai žiaurinė. Taip, toksai dušnekas eina savo ir jokio vėjo, visiškai jokio vėjo, bangos tai didelės. Tikiuosi ir to gal biškį bus ramiau, nežinau, norėtųsi iššokti jūro. Bet dabar kai tokios bangos, tai nelabai atrodo čia saugu. Balinės mano. Mano plieninis žirgas. Mano žirgas. Ok. Biškai šoko visgi į vandenyną. Dabar man atrodo, truputį ir banga rimsta. Dar kai įlindau, tai taip kai esi dar toj bangoj, tai atrodo viskas kaip ir ok. Tai porą bangelių pagaudžiau, kad tiesiog apiplaut prakaitą ir tiek. Tai šiandien neblogi skaičiai. 1-3-1. Ir biški sukilimo. Tai užsirašau knygutę ir smingu miegoti. Matysiu, jeigu trukdys banga, tai turiu ausų kamštukus, įsidėsiu. O dar netrukdys, gal užmigsiu kaip kūdikis. Matysim. Šiandien rimta dienelė, bet gerai. Pasiekiau, ką norėjau, pakrantę. Tai jums gero vakaro, gero savaitgalio. Susitiksime rytoj kelyje, bet pirmą vandenį išsimaudysiu būtinai rytoj ryte. Šiltas vanduo, žiauri super. Ok, iki draugai.